Jeigu tavęs paklausčiau, koks tavo nuomenė yra svarbiausias kompiuterio komponentas kompe, greičiausiai sakytum procesorius, vaizduškė, kitas ten sakytų pagrindinė plokštė ir taip toliau. Bet šiandien mes kalbėsim ne apie juos, mes šiandien kalbėsim apie maitinimo blokus ir jų energetinio efektyvumo klasę. Nes per dažnai prisiklausiau nesąmoningų dalykų apie šitą komponento specifikaciją ir nusprendžiau padaryti videoką apie tai. Tai kas yra tas maitinimo bloką energetinio efektyvumo klasės standartas? Tai žodžiu, nesvarbu, iš kur jūs tą elektrą gaunat, ar tai saulės panelių, žodžiu, jinai yra pagaminama kaip kintamoji srovė ir jinai laidais kitais kanalais per jūsų rozetę patenka į maitinimo bloką, kuriame vyksta konvertavimas ir ta kintamoji srovė birsta nuolatinė srovė tam, kad jūsų elektros įrenginys, nesvarbu ar tai kompas ar bet koks kitas, tiesiog veiktų, nes su šita jie neveiks. Na ir kai įvyksta elektros srovės konvertavimas, dalis elektros atėjusios iš rozetės į maitinimo bloką, dėl nuostolių virsta šiluma ir taip mažiau efektyviam maitinimo blokui išgauti tiek pat galios reikia daugiau elektros. Tai šnekant dar paprastesnė žmonių kalba, 80 plus energetinio efektyvumo klasės maitinimo blokas, norėdamas pagaminti 500 W galios energiją į kompą, turi iš rozetės pasimti daugiau nei 600 W. Ir kuo tas energetinis efektyvumas yra prastesnis, tuo daugiau W tavo maitinimo bloką iš rozetės reikia pasimti. Ir šiame video pamatysim, kaip su energijos efektyvumu susitvarko skirtingi maitinimo blokai šito įrenginio pagalba. Jisai mums parodys, kiek yra iš rozetės paimama, o mes matysim kompiuteryje, kiek kompiuteris suvartoja elektros energijos. Ir šiandien mūsų testo setupas bus į 5/12 kartos su RTX 3070 Ti bei RAM 2 GB RAM. Tai iš principo du pagrindiniai srovės, kaip sakoma, ir galios valgytojai yra tiek procesorius, tiek vaizdo plokštė. Tai kaip atliksiu testus? Su identiška komponentų kombinacija mes padarysim tą patį stres testą su keliais skirtingais maitinimo blokais ir pasižiūrėsim, kokie skaičiai yra šitame aparato ekranėlėje. Sistemą purtysim per OCCT stres testo ir benchmarkų programą, kurios vienas iš testų bus power. Tai reiškia, mes apkrausim kiekvieną iš komponentų tam, kad pasižiūrėt, kaip veikia maitinimo blokas. Corsair'as 1200 W platinumas. Žodžiu, reikės RAM 7 Ti keist, nes nežinau kodėl, bet Zotac'as į RAM 7 Ti įstatė 2.8 ir 1.6 jungtis, kas yra dafiga. Dėsim ne RAM 7 Ti, o 3070. Nu ką, antras dublis, žiūrim, kiek su šita vaizduškė sieps. Apie 50 W mažiau. 350 ir čia suryja 420 W. 420. Gerai. Kišimą Orusą. 8 plus goldas, taip pat tai yra 350, čia mes turim 413,7, 414, kiek nedaug. Turbūt smagiausias darbas apskritai ne tik dirbant pas mus, kas yra iš tikrųjų kompo entuziastas, tai išpakuot pastoviai naujus komponentus. Nes, Harry, nu kas be kompiuterių komponentų kokių dalykų dar dėžutės taip traukia? Nesiskaito žaislai ir telefonai nesiskaito. Jeigu dar žinai kažkokių tais daiktų, nesvarbu, kurie būtų be kompiuterio komponentų ir jų gražus įpakavimai, pažymė komentaruose. Jo, dabar mes turim 80 plus bronzą. Sarvės dėl visą ko pasižiūrim 231, tai bus toj dukiam. Jo, tai čia yra 350 ir iš sienos pasiema 432. 4, gerai, 434, nu žiūrim, 434, 43, nu ar bus 5 ar ne, iki 9 pakyla kablelis, va, 435, tai 435 W, čia bus tiesiog 80 plus maitinimo blokas, kuris patenka į tą klasę, bet nėra reitinguojamas nei gold, nei silver.
visi normaliai su mygtukais. Aš namie žinok, su šakutėm, su peiliais, su varžtais, su žieptuvėliumi. Nu, tipo, ką turiu tuo metu? Kas po ranką yra? Kem 6, kem 7. 4, 4, nu gal 4, 4, 8, pažiūrėjim, davai. Va, 4, 4, 8, man tiek ir tiek, 4, 4, 8 vato. Nuvažiuojam pasižiūrėti su Silence. Taip, 2, 1, 5, 30, 5, 1. Nu tai gerai, 531. Nu, testai atlikti, varau paskaičiuosiu ir pasižiūrėsim, kiek jie čia yra efektyvus. Tai žodžiu. Nu, jeigu tu ieškai savo maitinimo bloką ir dabar galvoji, va, pirk patį geriausią, tai nežinau, ar tau verta tai daryti. Iš principo, kad tu suprastum paprastai skaičiais, labiausiai bent jau lenteliai atsispindi, kad nu, nerekomenduoju pirkti nesertifikuoto, nes tu nusipirkęs nesertifikuotą, lyginant su tiesiog 80 plus sertifikuotu, tu per metus sumokėsi už elektrą daugiau apie 24 eurais. Tai tarp jų skirtumas iš tikrųjų yra, o kalbant apie tos 8 plus gold, bronze ir silver, tai jeigu tu nuo bronzo pirktum goldą, nu, sumokėtum kiek gali, nu, apie kiek 5 eurų daugiau už maitinimo bloką ir sutaupytum ant elektros per metus 6 eurus. Faktas, jeigu ten įmi high-endinį kompą, kuris vartoja labai labai daug servės, čia buvo skaičiavimai sistemai, kuris suvartoja apie 350 watų, plus minus čia dar šokinėja, bet jeigu pas tave, aišku, jau yra pilna sistema high-endo, tai tada jau tai yra aktualu. Tai dabar atrodo, kad po mano visos šitos išvados, tai kam čia tie energetinio klasio efektyvumai, jeigu nėra labai didžiulio atskirtumo. O pasakysiu paprastai. Tokie sertifikatai yra naudingi tokiem kaip, pavyzdžiui, man. Arba, pavyzdžiui, vat, įmoniai, kuri naudoja daug kompiuterių ir tau jau, tarkim, 70 watų skirtumas susidaro per 10 kompų, kas yra 700 watų, 1 kW ten beveik per 1.5 valandos. Ir čia, kai tu perki arba naudoji didesniais kiekiais tuos kompiuterius, tu jau sutaupai nebe per metus po 6 eurus, o galbūt nuo kiekvieno kompiuterio per mėnesį po 6 eurus. Tai va, tokios tokelis, žinau, techninis šitas video, bet toks jau tas žentelis. Tai jeigu patiko šitas video, nu žinai ką daryt, pakomentuok. Jeigu šiaip domina tave kažkas, ką norėtų, kad aš apžvelgčiau ir panašiai, parašyk į komentarus, o galbūt ir asmeniškai. Labai ačiū, kad žiūri šitą kanalą ir lauk sekančio. Taip, bet koks energijos